Thank you.
Kokia košytė bus šiandien? Rėkiai. Labą dieną, gerbiami bėgimo. Mes bėgam ar bėgi tu, dalyviai. Lazdijų rajonas ir visi sveikina jūs atvykusius tokią gražią rudens dieną pabėgioti. Bėgimas visi juose, ko gero, turėjo būti surengtas seniai, nes tam pati gamta prašyti prašosi. Pereitą savaitgalį vyko dviračių krosas. Labai džiugu, kad ne tik vietiniai bėgikai, bet šiandien atvyko į visėjus pabėgioti ir bėgikai iš kitų vietovių. Labai sveikinam visus, sveikinam vietinius, kurie taip pat ruošiasi šiandien puikiai pabėgioti. Na taip, bėgimas, mes bėgam ar bėgi tu, tai yra pirmasis bėgimas Lazdijai 2015 mero taurėje laimėti. Tikimės, kad šis bėgimas taps tradicinis. Taigi noriu pasakyti, kad šio bėgimo organizatorių, tai yra viešoji įstaiga Lazdijų turizmo informacinis centras, viešoji įstaiga Lazdijų sporto centras bei Lazdijų rajono savivaldybės administracijos Veisiejų seniūnija. Turime partnerių Lazdijų rajono savivaldybė, Lazdijų rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, Veisiejų regioninio parko direkcija ir Veisiejų technologijos ir verslo mokykla. Taip pat noriu pasidžiaugti, kad šiandien ne tik pagerbė savo atvykimu mūsų šventę, bėgikų šventę, bet ir pats dalyvaus Lazdijų rajono savivaldybės administracijos direktorius Audrius Klėjus. Ir džiugu taip pat matyti, kad į šitą bėgimą prisijungė, vat kiek dabar žiūrėjau sąrašą iš Vilniaus, Druskininkų, Marijampolės, Vilkaviškio, tai iš tikrųjų džiugu. Manau, kad kaip seniūnas sakė, pirmas toks renginys ne tik Veisiejuose, bet ir Lazdijų rajone, galima sakyti. Tais metais pasistengsime padaryti, kad šitas renginys turėtų savo tęstinumą. Daug nekalbant, aš pats pabandysiu prabėgti tam, kad išsiaiškinti visus niuansus ir ateičiai dėliojantis kartu su sporto centru, su turizmo informacijos centru, kad būtų galima tobulinti šį renginį ir ateityje sulaukti gausesnių dalyvių būrį. Tai ką, norėčiau palinkėti gero starto, gero, gražaus, malonaus bėgimo, o tie, kurie iš tikrųjų siekia rezultato, tai pasiekti savo tikslą. Ačiū jums visiems ir sėkmės. Ačiū direktoriau. Tai ir jums sėkmės ir visiems bėgikams sėkmės. Šių varžybų vyr teisėja Daiva Pacukonytė. Na, o visais niuansais, jeigu dar kas neaišku, tai Remigijus Paulius. Remigijau, pasirodyt, prašom. Dėl trasos svarbiausia. Visur tikrai pažymėta. O jeigu jau nesužymėta, tai nemes kelio dėl to kelio. Žmonių yra, kur parodys. Ir trasos nepergyvenkit, tikrai nepaklysite. Taigi, dabar skelbiame 5 minučių pramankštą. Grįžtam, įkvepiam, į kairę pusę. Įkvepiam, iškvepiam, pasilenkdami žemę paliečiam. Įkvepiam, lenkiamės, maždaug 6 kilometre yra maitinimo punktas, vandens galima bus atsigerti, tai ten bus likę, bus nubėgę apie 6 kilometrus. Ar dar kokių neaiškumų yra? Dėmesio, marš! We'll be right back.
pagausite, atsigersite, tai iš karto kviečiame ragauti košę. We'll be right back.
Birutė, Virginija ir Erikai, kurios šią košę ruošia. Jūsų aplodismentai ir padėka mūsų remėjams. Ačiū visiems labai. Pasikvietėme Lazdijų savivaldybės administracijos direktorių Audrių Klėjų, kuris padėkas įteiks mūsų remėjams. Gintautui Kulokui už paramą organizuojant pirmąjį bėgimą Lazdijai 2015 mero taurį laimėti. Rimui Mikulėnui už paramą organizuojant pirmąjį bėgimą Lazdijai 2015. Labai Rimos tos atstovas, direktorius Rimas. Taip, na ir yra dar kelios padėkos, kur mes tikimės, kad gal šie remiai yra. Tai toks pats padėkos raštas Vidmantui Šmitui. Labai ačiū, dėkojam. Justui Grėbliūnui, žinių renginių organizatoriui, įgarsintojui. Justai, dėkui tau, padėka. Na, mes tikimės, kad yra ir Reda Vaišnorienė. Prieš apdovanojimą norėčiau pakviesti profesorių Juozą Galdiką. Profesoriau, jums nėra kaip premijai prizo, ar žinot, kodėl padėkos? Todėl, kad jūs paskutiniu momentu įsteigėt, mes esam skolingi. Jis įsteigė prizą, o jo prizą teiksime labai įdomiai. Bet po profesorius, prašau. Ačiū, laba diena. Tikrai atsitiktinai sužinojau, kad toks bėgimas vyksta ir negalėjau net važiuoti. Tai linkiu, kad šitas bėgimas būtų į pirmas įvyko, būtų antras, penktas ir 25. Ir kad jame dalyvautų jau ne tik tai Lazdijų rajono, Vilniečiai, Marijampolės ar Vilkaviškio savivaldybės gyventojai, bet ir užsieniečiai. Sėkmės organizatoriams ir direktoriui. Ačiū profesoriau. 3,5 kilometro bėgimo varžybose trečiosios vietos laimėtoja. Mūsų rajono atstovė iš Šeštokų, Nedarmalytė. Sveikina savivaldybės administracijos direktorius Audrius Klėjus. Taip, Neda, lauk savo draugių ir varžovių. Andra Tamašauskaitė, Druskininkai. Pirmojo bėgimo, bėgo aš bėgi tu nugalėtoja. Deimantė Leskauskaitė. Matote, merginoms įteikti atitinkamai bronzos, sidabro ir aukso žetonai. Jos taip pat gavo remėjų prizus už trečią vietą 15 eurų, arba pietų megramės prizas, už antrąją vietą 25 eurai, Ginto Cimakausko ūkio įsteigtas piniginis prizas ir nugalėtojai 35 eurai, taip pat Ginto Cimakausko ūkio įsteigtas prizas. Sveikina merginos, visų aplodismentai jums. Nuostabiai bėgote. Vilkaviškis Mindaugas Striokas. Jis be medalio dar gauna ir 15 eurų UAB pietų megramą piniginį prizą. Darius Petkevičius Marijampolė. Be sidabro žetono jam įteikiamas UAB Rimosta piniginis prizas 25 eurai. Prizą įteikė direktorius Rimas Mikulėnas. Taip užrašom, kad Vilnius Varena. Taigi kažkur nuo Pirčiupio Modestas Dirsė. Nugalėtojo laikas 10 minučių 44 sekundės ir 75 šimtosios. Gintautas Kulokas taip pat įsigė 35 eurų savo prizą. Kiekvienas savo startą, finišą ir bėgimą mišku galėsite stebėti internete, YouTube paskyroje, Veizolo studiją įsivesite ir ten tikrai rasite. Taigi, už tai turime būti dėkingi Rimui Vaičiuliui. Taigi, aplodismentai ir jūsų. Gitanos laikas 1 valanda 3 sekundės, 3 minutės, 5 sekundės ir 30 šimtųjų. Gitana nedrasai, bet lipant ant pakilos. Taigi, Gitana, jūs apdovanojama bronzos žiedodu ir 4 asmenims plaukimas baidarėmis. Prizą skiria baidarė Dzūkijoje. Taigi, surasit gerą kompaniją, jinai jums bus turės būti dėkinga už plaukimą baidarėmis. Akvilė, jums vieta ant antrojo pakilos laiptelio. Jūs apdovanojama sidabro žetonu bei 4 asmenims pasiplaukiojimas jachta Dusioje. O jūs plukdys Dainavos buriuotojų klubas. Taigi sveikinam. Nugalėtoja ilgos distancijos 9 km 380 metrų ir nugalėtoja Veisėjietė Eglė Kubilienė.
Eglės laikas 54 minutės 38 sekundės ir 99 šimtosios. Eglė apdovanojama aukso žetonu, mero taure bei keturiems asmenims nakvinė kaimo turizmo sodyboje Nieda prie puikios upės ir ežero. Eglė savo šeimą vežė iš karto į Niedą. Taigi sveikinam mūsų rajono atstovės, kurios laimėjo visas prizines vietas. Šauniai merginos ir moterys pasirodė. Trečią vietą ilgoje distancijoje laimėjo alytiškis Arūnas Klebauskas. Ir apdovanojimas už trečią vietą. Taigi, jums skiriama keturiems asmenims plaukimas baidarėmis ir prizas skiria poilsiavietė Saulėtekis. Antrąją vietą šiame bėgime laimėjo Rolandas Rusevičius iš Marijampolės. Rolando laikas 35 minutės, 25 sekundės ir 63 šimtosios. Rolandas gauna dovanų sidabro žetoną ir keturių asmenų dažasidžio pramoga ir jis ir šią pramogą skiria dažasidis Lazdėjuose. Taigi smagus pasibuvimas. Svečias iš Marijampolės Paulius Bieliūnas. Paulius Bieliūnas. Na, Paulius iš tikrųjų aplenkė visus varžovus ryškę persvarą. Jo laikas 32 minutės 13 sekundžių ir 15 šimtųjų. Taigi, Paulius gauna mero taurę, aukso žetoną, bei keturių asmenų nakvinė kaimo turizmo sodyboje Nieda. Taigi, šaunu vyrai, jūs apdovanojo. Na, o dabar rėmėjai ir organizatoriai įsteigė prizus. Linos Pisaračinės įsteigdų prizų, tai parduotuvė Lauriga. Ir 14-metė Andra Tamašauskaitė iš Druskininkų gauna šį prizą. Taigi, Andra, kviečiame mūsų rėmėjų prizai. Jūs buvot jauniausia, prašom iš direktoriaus rankų, jūs buvot jauniausia dalyvė. Andra, dar nepabėg, ateik, ta bus užduotis sunti šalia manęs. Atsistok šiek tiek, gerai? Kol tu čia stovi, norime apdovanoti vyriausią bėgiką. Man džiugu, kad tai visėjėtis Linas Masys. Tai jam greit sukaks 54. Sveikinam. Andra, tau dabar bus užduotis. Profesorius Juozas Galdikas įsteigs savo prizą. Jis čia ilgai mąstė, kokia čia ta sistema išvedus, bet sistema bus labai graži. Andra, kaip jauniausia bėgikė, ištraukė laimingą į numerį, kurį apdovanos profesorius Juozas Galdikas. Gražiai sugalvojam. Taigi, Andra, tau labai svarbi užduotis. Šeštu numeriu, kas gi bėgo. Taigi šeštą numerį kviečiame. Šitas indas yra specialus, jis yra ekologinis. Jame vanduo tik atšala. Taip kad vidurvasarį drąsiai dėkit ant stalo, jis visada bus šaltas. Neda. Neda, iš kur tu esi? Šeštokų. Iš šeštokų, nu, jau kam sekasi, tai sekasi. Neda, sveikina, va matai tiek prizų gavai. Kągi. Aš kaip matau, prizai išdalinti. Mes laukiame jūsų kitais metais, kitą rugsėjį. Šį bėgimą stengsimės daryti tradicinį. Ačiū visiems, ačiū rėmėjams, organizatoriams ir jums dalyviai. Pasiplokime vieni kitiems. Ačiū labai.